Labutis visiems, sveikinu visus su dar viena nuostabia diena. Šiandien vėl darysiu video, žiūrėsim, kas pas mus atėjo. Šiandien dirbsiu su tigro akies akmeniu. Jį turiu kaip apyrankę ir dar jie nori, kad aš pasidėčiau piramidę. Tai va, prieš save pasidėjau piramidę ir turiu tos akmenis, kuriuos laikau rankose. Mano vardas Loreta ir aš šnekuosi su dvasiomis, sielomis, sielų vedliais, arhangelais, aukštesnėm esybėm ir gaunu žinutes iš jų tiesiai lietuviškų vertimų, tai yra dieviškų kanalų, o angliškai tai būtų channeling. Aš dabar šiek tiek susikaupsiu. Žiūrėsim, kas pas mus ateis per tigro akį ir per piramidę. Dabar aš matau tigrą. Matau didelės geltonas akis, tigro veidą. Tai mes tikriausiai visi dabar dirbsime šiandien šitam video su tigro energija. Ir per piramidę įkelsime visi į mūsų žemę, į Gają. Įdėsime kažkokį svarbų kodą, kurį jūs visi dabar klausysitės, tai jūs esate visi šio svarbaus įvykio, ar nesvarbu, kada jūs klausysite, bet jūs visi esate va šito, pavyzdžiui, kaip pasakyti, kodo įvedimo jungtis, nes jūs visi esate reikalingi. Žiūrėkim, ką mums tas tigras nori pasakyti. Dabar aš jį matau vaikščiojantį, tiesiog vis arčiau artėjantį prie manęs. Aš esu susimerkusi dabar. Aš matau jį tiesiog artėjantį vis arčiau. Aš matau jo didybę, koks didelis yra. Dabar per nugarą perėjo tiesiog šaltukas. Dabar matau dar kažką einantį šalia tigro, tai yra vienas iš, aš tiesiai noriu sakyti, ateivių, tai yra mėlynasis, tai yra Pleiadian. Jie eina kartu, vienas šalia kito. Ateivis Pleiadian, jisai, aš paklausiu jo vardą. Ko tu vardu? Man girdisi kaip Dantė, kažkas panašaus. Vienu žodžiu, Dantė nori pasakyti, kad šiandien mes dirbsime su tigro energija, kuri jisai pavers į kodą. Ir per šitą piramidę, kurią aš turiu prie save, jinai tiesiai nuves į žemės vidurį. Nes šita visa energija pereis per mus visus. Nes mes esam to kodo dalis ir jūs visi, taip kaip ir aš, jūs visi esate reikalingi šitam kodo įvedimui. Dabar aš paklausiu, kodėl būtent Pleiadians atėjo su tigru, ne iš kitos rasės. Jisai sako dėl to, kad jie dirba su laiku,
tą žinojau, kad jie, kiek kartų aš esu dirbusi su jais, tai jie visą laiką mane veždavo laiku. Aš visą laiką keliaudavau su jais, bet per laiką, ne tai, nepasakyčiau, kad per tuos lygius, bet, ta prasme, per tą patį laiką, per istoriją. Jie visą laiką rodė daugiau man istoriją. Jie galėdavo sustabdyti laiką. Vieną kartą aš buvau tokiam tranze, kad aš tiesiog jutau, kaip aš einu tarp žmonių, žmonės eina, jie vaikšto, ten kažkokia buvo šventė, dar kažkas, ir aš tiesiog einu, jie mane veda tarp tų žmonių, ir aš matau, kaip aš keliauju tuo laiku, tiesiog jie, tai yra žodis net neapsakoma, ir ne tiek jausmas, bet ir supratimas, kad taip yra įmanoma ir kad tu taip galima nedaryti. Aišku, tai neįmanoma mūsų 3D žemėje, nes mes matome tik savo akimis ir mūsų akis tikrai labai, jos nedaug ką mato, jos mato tik tai tam tik. Dabar man jie sako, kad Dantė sako, kad šiandien yra labai svarbi diena, kad kai jie gali įvesti šitą reikalingą kodą, ypatingai į Lietuvos žemę, kuri pastiprins ir pagerins tiesiog žmonių esančių toje teritorijoje, kaip jie jaučiasi, sustiprins jų stiprybę, nes tigro akis tai yra stiprybė, tai yra aiškus mąstymas, aiškus sprendimai darymai žmonių. Tai visą tai jūs turite gauti dabar tenais. Dėl to mes visi kartu grupėje dirbsime su šitą energiją, jūs galite užmerkti patys, užmerkti savo akis ir tiesiog matyti, ką jūs matote, ir tai yra viskas yra teisinga. Viską, ką jūs matote, yra teisinga. Jūs nebūtinai turite matyti tai, ką aš matau, bet jūs matysit kažką kitą, nes jūs esate kitokios vibracijos ir gaunate kitokią vibraciją negu aš. Tai jūsų tas kodo įėjimas, jūs esate tas raktas, kuris irgi gali leisti tą kodą, reikalinga būtent tai vietai, būtent Lietuvos žemėj, būtent pagerint Lietuvos žmonių gyvenimą, tiesiog jų pačių supratimą, viskas, kas dedasi galvoje, dėl to, kad jie mūsų nemokina to ir dabar mes patys viską turime išmokti. Mes viską patys mokinamės. Tai, ką jie turėjo mūsų išmokyti, kai mes buvome maži. Dabar aš matau einančius skaičius ar raides, aš tikrai negaliu pasakyti, bet aš tiesiog matau juostas einančią žemyn į piramidę. Ir iš tos piramidės jie eina į tos 4 kampus ir eina tiesiai į Lietuvos žemę. Jie sako, mes labai stengiamės sustabdyti įvykius, kurie nėra palankus, pavyzdžiui, galim tiesiai pasakyti, karą. Taip? Gerai, keliaujam toliau. Ką dar? Dabar aš matau didelį kiekį energijos geltonos šviesos, keliaujantį tiesiai, kaip sakiau, į piramidę ir iš piramidės iš 4 kampų į Lietuvos žemę. Jinai tiesiog skleidžiasi. Jie man rodo, kaip dabar ta piramidė yra virš Lietuvos žemės ir tiesiog eina, kaip gaubtų eitų ir tiesiog šviestų visą tą teritoriją. Man tai tiesiog yra nuostabu, kaip mes visi, kaip grupė, kurie pražiūrėjo šitą video, visi kartu dasidėsim prie šitokio nuostabaus įvykio ir pakeitimo, prabudinimo vienas kito jūsų kaimynų, draugų, pažįstamų.
Aš žinau, kaip yra sunku, kai tu supranti daugiau ir aplink tave žmonės nesupranta ir tiesiog, gali vadinti pakvaišusiais. Mano vyro teta, tai kai aš pasakiau, pranešiau visiems, kad aš galiu šnekėti su sielom, tai pasakė, kad aš šneku su velniais, tai aš jai pasakiau, kaip galiu aš šnekėti su velniais, bet tu žmogus negali šnekėti su dievais. Bet mes galim tik šnekėti su velniais, tai kur tie dievai tada yra? Kažkaip nei vienas, nei du. Susituri taip kažkaip su žmonėmis, tokiais, kurie tikrai dar atrodo ilgai keliauti ir iki prabudimo. Bet jeigu, aišku, nėra prasmės su jais gintytis tenais, nėra jiems prasmės įrodinėti, tai geriau patylėti ir jeigu jiem atrodo, kad ten šneku su velniais, tai tegul taip ir atrodo. Man tai nei vienas, nei du, kaip yra sakoma. Aš žinau, ką aš darau, aš žinau, kaip jie padeda mano gyvenime, aš žinau, su kuo aš bendrauju. Ir aš žinau, kas vyksta mano gyvenime. Ir aš niekam, kaip vis laik aš sakau, aš niekam blogo nieko nedarau, aš visiems noriu tik tai gero. Tik tai gero. Tai kad mes visi užjaustumėm, mylėtumėm vienas kitą. Aišku, kaip žmonės, dėl to, kad mūsų labai daug, mūsų grūdo į tuos miestus ir mūsų labai daug skirtingų energijų vienus su kitu, mes aišku, ir piktumo bus, ir nepatenkinto, ne taip, dėl to, kad tiesiog mūsų energijos nesutampa. Tai va dėl to mes tokie daugia irzlesni. O jeigu mes būtumėm savose trobelėse, savose šeimose, nes kai mes, pavyzdžiui, susirandi vaikiną ar draugę, ar ten dar kažką, vienu žodžiu, tu jau susirandi žmogų, kuris tau atitinka tą vibraciją. Tai va, aš asmeniškai, aš nebuvau Lietuvoje jau gal 6 metus. Jie paskutinius 4 metus, tai jie man tiesiog net neleido ten važiuoti. Norėčiau dabar nuvažiuoti, bet kažkaip toks jausmas yra, kad jie man dar nelabai nori, kad aš ten važiuočiau. Aš nežinau kodėl. Aš laiką asmeniškai klausausi jų, ką jau jie man pasako, pašnopsta man į ausį ir jeigu aš jaučiu, kad tai man tinka, aš tą ir darau. Tai mes dabar visi dirbam su Dante ir Tigru. Ir mes leidžiame nuostabią energiją juodojo mėnulio metu į Lietuvos žemę. Tai yra tiesiog pasakiška. Pasakiška, kad jūs visi galite būti šitos ir šito nuostabaus įvykio tiesiog dalyviai. Asmeniškai man tai labai yra smagu, kad mes kaip sielos atėjome patirti ir būti tuo metu, kai yra tokie įvykiai, kai Žemė jau atėjo, aišku, jinai jau yra 5. lygyje, 5D, kaip sakytų, mes jau esam čia, bet dabar tas yra toksai pereinamasis laikotarpis, kaip žmonija, dabar ta 5D energija, kurį jie įsodino per tiek laiko į mus visus, į mūsų DNR'us, dabar bus pažadinta ir kaip mes priimsim tą energiją, dabar kaip kiekvienas dirbs su tą energiją. Man tai asmeniškai tai yra nuostabu. Kai aš buvau jaunesnė, aš net neįsivaizdavau, kad mano gyvenime bus taip, kad aš šnekėsiu su angelais ir aš šnekėsiu su Dievu ir aš šnekėsiu su būdom ir vienu žodžiu su daugybė sielų, kurios ateina pas mane ir man pasako istoriją, ar su ateivis, kurie ateina ir kviečia mane ir aš kitą kartą turiu važiuoti tam tikras vietas, kurie man pasako nuvažiuoti. Prisimenu, buvo laikotarpis gal prieš porą metų, kai aš eidavau į mišką naktimis. Tiesiog tu eini naktį miške, kad priprastum prie to
jie kaip šnekėjo man atsikratyti baimės. Aišku, aš nerekomenduoju visiems, nebent jeigu tau yra, tave pakviečia tai daryti, tu jauti, kad tai yra tu ir tu žinai tą mišką šiek tiek, ne tai, kad tu eini tiesiog į aklą mišką, tu šiek tiek jau pradedi ten, kur tu žinai, o paskui tada eini ten, kur jau tu jauti tik tai savo vidinį balsą, tu jau tada tikrai turi pasitikėti tuo vidiniu balsu 100%, kad jis tada nuves ten, kur yra saugu. Taip tu atsikratai to žmogiškos baimės. Aš prisimenu, kai aš pirmą kartą ėjau ir aš sustojau prie vartelių ir aš tiesiog fiziškai man buvo sunku įeiti į tą mišką ir aš galvojau, kaip baisu, aš tiesiog yra ir šlama tie lapai ir krūmai, ten tu girdi, kad ten kažkokie gyvūnai vaikšto, dar kažkas. Ir tai aš sustojau, gal ten aš 10 minučių, gal aš prastovėjau, mažiausiai tikriausiai 10 minučių, galvoju, galvoju, atgal neisiu, tikrai atgal neisiu, nes ten yra pilna tų gyvūnų, aš nenoriu nei tų lapų sutikti, nei ten tų barsuko, dar kažko. Galvoju, ne, aš turiu eiti prieki, kažkaip aš turiu pajudinti šitą kūną ir eiti prieki, kad ir kaip man atrodo baugiai, bet aš turiu. Tai va, atsistojau, atidariau tos vartelius, šiaip ne taip, ir aš įėjau, ir aš kaip praėjau, tai tiesiog atrodo ir nukrito ten kažkas, kaip koks rūbas, tiesiog toks jausmas, kad tiesiog neapsakomas jausmas nukrito nuo tavęs, atrodo, kad tiesiog tau kūnas palengvėjo, tos tikratėjai, tos nereikalingas vienos baimės, ar ne? Nes mes turim daugybę skirtingų baimių, kurios yra mums įskiepytos ir mes vieną po kito turim jas atsikratyti. Aišku, aš nesakau, kad mes turim daryti kažką pavojingą, kuris yra dalykai pavojingi mūsų gyvybei. Aš niekada to nerekomenduoju to daryti, nes aišku, mūsų visų gyvenimai yra labai labai svarbus dėl to, kad tik tai jūs galite atlikti tam tikrus dalykus, tik tai jūs galite sutikti ir patarti tam tikriems žmonėms. Tik tai jūs galite išklausyti tos kitus žmonės, tai ar tiesiog net buvimu pakeisti žmonės. Nebūtina šnekėti, tiesiog, kad jūs ten esate, jūs galite pakeisti žmonės. Aš galiu tai asmeniškai pasakyti, nes mano vyras į tokius dalykus netiki ir jisai labai abejingas. Jisai visą laiką sako, tai va, jau čia su kuo tu šnekiesi ar dar kažką. Tai dabar po 4 metų, tai aš jau matau, kaip aš nešneku apie tai, aš jam nekišu į galvą, aš tiesiog jam leidžiu gyventi mano energijoje ir dabar po 4 metų aš jau matau, kaip jisai pasikeičia, kaip jisai jau šneka tokius dalykus, kuriuos tu pradedi šnekėti pradžioj, apie šiaip šnekė kaip supratimas, kaip žmonės bendrauja. Dėl to ir nereikia keisti kitų žmonių, nebent jeigu jie patys ateina ir tavęs klausia kažko, nori įdomisi, nes jie žino, kad tu jau eini tuo keliu, prabudimo keliu, ieškai savęs ir tiesiog jie ateina, klausia patarimo dar kažko. Tai va tada tik tai aš sakyčiau daugiau šnekėtis, gali daugiau pasakoti, o šiaip tai, jeigu jie neklausia, tai to ir nereikia. Tu gali pasakyti, va, pranešti, kad tu va, toks esi, ar tu jau taip supranti, ar dar kažką. Bet įtikinėti, mano nuomonė, nėra prasmės nei vieno. Gerai, keliaujam toliau. Mūsų energija eina iš piramidės mūsų visų, per mūsų visus, į mūsų nuostabią Lietuvos žemę. Paklausime dar gal ką nors mums pasakys Dantė, ar tikras? Jisai sako, būtų nuostabu jūs visus sutikti, kaip jūs, kaip visi susibūrėte ir bendrai
tikriausiai turiu omeny kaip joninės atšvenčiat tokias nuostabias šventes, bet daugiau tradiciškų būdų, ne be jokio ten to gėrimo, alkoholio, kuris nuodija mūsų kūną, be asmeniškai aš esu vegan, aš nebevalgau mėsos, jau daugiau negu metai nevalgau mėsos, atsisakiau ir pieno produktų, aš gyvenu vien tik tai ant tai yra šviežių daržovių, šviežių vaisių, aš dar valgau marinuotus produktus, bet aišku tik tai natūraliam rauge, kurį mes patys pasidarom. Stengiuosi kuo mažiau pirkti ten tų jau produktų bereikalingų, kurie tiesiog net neaišku, ko ten yra įdėta mums, kad pakeistų mūsų galvoseną, kaip mes galvojam, mūsų mąstymą, mūsų buvimą tiesiog, nes visas tas maistas mus nuleidžia daugiau žemyn, nei pakelia aukštyn asmeniškai. Bent jau tą jau taip visiškai mėsos atsisakymą ir visiškai atsisakymą pieno produktų, tai buvo man pasakyta iš aukštesnių esybių ir pasakyta, kad jeigu nori, kad aš gaučiau kuo aiškesnę informaciją, kad aš gaučiau kuo aiškesnę man reikalingus duomenis. Aišku, taip yra man, tai nereiškia, kad visi turi taip daryti. Kiekvienas turi daryti taip, kaip jie jaučia. Ir tiesiog, aš laiką sakau, mes turime viduje savo navigacinę ir mes visi turime tiesiog jausti ir tiesiog eiti tą navigacinę, kuri mums veda ir daryti taip, kaip mes turim elgtis ir kaip mes turim gyventi, nes jie mato geriau negu mes. Ką dar noriu pasakyti mums? Aš matau energiją labai gražiai einančią į mūsų Lietuvos teritoriją, jie vėl rodo man iš viršaus, ta kaip mažą kupolą, Lietuvos žemė, tiesiog energija vibruojanti į tą teritoriją. Tikiu, kad su šitą energiją ir mūsų visų siunčiama meilė, žmonės ten pradės matyti geriau, aiškiau, bus drąsesni, nebijos visų tų, kurie yra mus apsėdę ir galvoja, kad mes esam maži niekučiai ir mes visi turime paklusti, tiesiog daryti tai, ką jie liepia. Tai aš laiką sakau, jeigu jums kas nors netinka, jūs tiesiog pasakykite, man nereikia, aš nepriemu, man tos informacijos, ar tos energijos, ar tos žinios man nereikia. Aš priimu tik tai, kas man reikalinga. Dabar Tigras nori pasakyti, kad jisai iš tikrųjų yra iš tigro šalies, tigro žemės. Ką nori to pasakyti? Jisai sako, tigrų jūs jau seniai nebeturėjot savo žemę. Tai gal mes ir tikrai turėjom Lietuvoje būdavo tų tigrų, net nežinau. Ten yra, žinau, kad yra Rusijai sibiriniai tikrai, tai gal jis turi omeny tuos, kaip sibirinius tigrus, kurie būdavo ir Lietuvoje, ir pakraščiuose čia, prie mūsų. Ar tu atėjai
iš šitos žemės, iš Gajos, ar tu atėjai iš kitos planetos, ar kitos dimensijos, kito lygio. Jisai sako, jis atėjo iš Tigrų žemės. Tai jis turi omeny, kad ten, kur iš planetos, kurioje yra kurioje gyvena tigrai. Aš klausiu, ar tokie pat tigrai kaip ir mūsų žemėje, jisai pasakė panašus. Šiek tiek skiriasi, bet daugmaž panašus. Ar tu rodaisi, dėl to, kai jisai man rodosi kaip tigras vaikščiojant keturiomis, ar iš tikrųjų tu toks ir esi, ar jūs tenais esate kaip žmonės vaikščiojant dviejų kojų ir tik tai panašus veidu į tigrą? Na, palaukim atsakymą. Jisai sako, jisai atėjo pas mus kaip, man rodosi kaip tigras, kaip čia va 14, bet iš tikrųjų jisai yra vaikščiojantis tigras ant dviejų kojų, jisai yra kaip žmogus, bet tik tai jo veidas yra kaip tigras, tai jis tikriausiai panašus kaip Lyrians, bet jisai nesako, kad jis yra Lyrian. Jisai vadina save tigru, matyt, jie turi gal kažkokį kitą pavadinimą. Jisai sako, aš dar neprisistatysiu, nes dar nelaikas. Jisai dar nenori pasakyti, kaip jų rasė vadinasi tenais galaktikoje. Bet jisai sako, dėl to, kad jums ypatingai reikia šitos energijos Lietuvos žemėje, Lietuvos žmonėms ir aplinkui gyvenančiams, ir nebūtinai, kad vien tik lietuviams, bet toj teritorijoje gyvenantiems visiems, ir gyvūnams, ir augalams, ir paukščiams, ir babaliukams, visiems reikia tos energijos, kad jie pradėtų, jisai sako, vėl, jie man sako flourish, angliškai, lietuviškai bus kaip, kad vėl pradėtų augti, kaip žydėti, vienu žodžiu, plėstis, gal kažkas tai panašaus. Jie sako, užteks, gal dar kelias sekundės iki, jie sako, užteks iki 30 minučių padarytą video man. Jie labai dėkingi, jie sako visiems labai didelis ačiū, kad jūs visi, kas klausysitės ir kas išklausėte juos, kad jūs esate čia, kad jūs esate šito didelio įvykio dalis, kad jūs visi galite prisidėti savo buvimu, savo esybę, savo gyvenimu, savo mąstymu, tiesiog egzistavimu šitoj žemėje. Jie nori jums tikrai didelį pasakyti ačiū, kad jūs atėjote į šitą žemę, kad jūs atliekate savo misiją, kad jūs prasibundate, kad jūs nebijote, kad jūs atveriate akis į pasaulį ir kas yra virš to pasaulio mūsų ir matote didesnį vaizdą, negu mums yra duota. Tai taip. Ir nuo manęs labai ačiū, kad aš galėjau pabūti su jumis, kad aš galiu patirti jūsų energiją, kad aš galiu pasidalinti savo energiją su jumis.